Kauno Žalgiris pateikė malonę staigmeną neįgaliųjų ir daugiavaikių šeimų organizacijoms. Per 300 žmonių sulaukė kvietimo stebėti Žalgirio ir Panevėžio Texaso rungtynes. Niekiek nekeista, kad žiūrovams šios rungtynės paliko didžiulį įspūdį. Šiaip mūsų lankytojai Žalgirio vyrus dažniausiai mato televizorių ekranuose. Ir šis pakvietimas buvo labai didelė staigmena ir labai didelis džiaugsmas jiems, todėl kad pamatyti viską iš arti, pajausti visą tą atmosferą, tai yra kiekvieno turbūt svajonė ir jie pagaliau ją, tą svajonę jiems įsipildė. Na tai mes iš tikrųjų ir mes esam patenkti, o mūsų vaikai tai ypatinga, jie linksminasi, džiaugiasi ir, kaip pasakyti, ir yra labai laimingi. Mūsų bendruomenė yra nemažai socialiai remtinų šeimų, daugiavaikių, neįgaliųjų šeimų ir labai malonu, kad mum gavom tokį pasiūlymą pakviesti savo bendruomenės narius į tokį nuostabų renginį, kad jie galėjo sudalyvauti. Žalgirio gerbėjai nemokamai galės stebėti ir penktadienį vyksiantį mačą prieš Klaipėdos Neptūną. Tokias pačias akcijas planuojama rengti per LKL ketvirtfinalio ir pusfinalio dvikovas.